Taip pat ir mes nuo pradžio esame išrinkti Dievo, kad gyventume šventą nuo nuodėmių laisvą gyvenimą. Sekmadienio vidudienio maldoje sakė popiežius Pranciškus, kreipdamasis į susirinkusius Šventojo Petro aikštėje, minint Marijos nekaltojo prasidėjimo iškilmę. Šią dieną bažnyčia kontempliuoja malonės pilnąją, kuri mus palaiko advento kelyje, laukiant viešpaties. Tačiau, pridūrė popiežius, Marijos pasirinkimas nebuvo lengvas. Vis tik ji nenutolo nuo meilės Dievui, visų savo gyvenimo sakydama jai taip. Šios mergaitės slėpinys, esantis Dievo širdyje, mums nėra svetimas. Dievo meilės žvilgsnis krenta ant kiekvieno vyro ir kiekvienos moters, kontempliuojant mūsų nekaltai pradėtą motiną, taip pat atpažįstame savo likimą, būti perkeistais, meilės priimti viltį, gyvenimą ir taiką teikiantį Jėzaus apkabinimą. Sukalbėjęs viešpaties angelo maldą, popiežius paprašė visų dvasiškai jungtis prie jo popietinės piligrimystės į Ispanijos aikštę, pasimelsti prie nekaltai pradėtosios monumentų kojų prieš apsilankant Marijos didžiojoje bazilikoje. Piena di grazie. Piena di grazie.